labai šauni publika. Ačiū jums. Krentančios žvaigždės tave primins, bent svajose kažką sugražins. Dužusios viltys vėl atgis, ryškiom spalvom sapne aplankys. Nuskęsiu aš giliai savyje, gera prisimint tave. Man liksi viena širdy, man liksi viena atminty. Padangių skliautuos, žvaigždynų takuos, liksi viena neužmirštama. Visi Neringa ir Gintarė. Baigis viskas taip nelauktai, mes lyg tolimi viena širdy, man liksi viena atminty. Padangių skliautuos, žvaigždynų takuos, liksi viena neužmirštama. Ačiū visiems, super. Ačiū. Audrios, man liksi viena Audrio klausimas, trumputės klausimas. Paskutinio priedainio metu, dainuodamas man liksi viena, žvilgterijai į mūsų šį vakaro finalininkės, tiksliau į vieną iš jų. Į kurią? Ar tu kaip į mane jūs manote, į kurią? Tu į mane žiūrėjai. Gintarė. Į Gintarę. Kodėl? Tu norėjai su ja atsisveikinti žvilgsniu, jausdamas, kad pralaimės, ar norėjai paskatinti, kad jinai laimėtų? Viskas bus gerai. Vienaip ar kitaip? Taip. Na, labai populiaru, kaip sakoma, na, bus kaip bus, arba yra kaip yra. Ypač jūs taip sakote, kai dedat minusus. Na, yra kaip yra, aš traukiau burtus, taip. Gerai. Ačiū. O dabar dėmesio surprizas, kurį dar vieną, bet tikrai ne paskutinį, paruošė jums visiems trečiasis kelias į žvaigždės. Visiems tiems, kurie galbūt neturi tiek drąsos, kad užliptų ant scenos ir dainuotų, tačiau turi daugybę minčių, kurias gali sudėti į eiles ir išreikšti muziką. Kelias į žvaigždės 3 kreipiasi į visus, kurie jaučia savyje turį kūrėjo talentą. Ir jeigu jūs galvojate, kad esate sukūrę arba galite sukurti dainų, kurios būtų vertos būti dainuojamos viešai šioje scenoje, ir taip pat galvos ir šou rengėjai bei dalyviai, atsiųskite jas mums. Ir galbūt jūsų dainos skambės čia, kelyje į žvaigždes. Vilnius Šeškinės 20. Na, smulkesnė informacija mūsų internetinėme puslapyje www.žvaigždė.lt www.žvaigždė.lt. Kurkit, siūskit ir klausykitės savo dainų kelyje į žvaigždės. Čia šeštadienio finalas iš Jurbarko. Muzikinis realybės šou Kelias į žvaigždes 3. Nauji veidai, nauji balsai, naujos dainos jums. Rėmėjai. Philips. Geriausias Europos televizorius. Žygio batai. Patys mylimiausi.
Viskas apie šou dalyvius jau šį šeštadienį specialiame dienraščio LT priede. Sveiki sugrįžę, kelias į žvaigždes. Šeštadienio finalas, kuriame Neringa prieš Gintarę. Mielosios mūsų šio vakaro finalininkės, už jūs jau balsavo daugiau negu 3000 ir lyderė pasikeitė. Dabar kažkuri kita pirmauja 100 balsų. O dabar atėjo metas mūsų dar vienai šio vakaro premjerai. Anatolijus, už tuos. Labas vakaras, Jurbarke. Prašau, palaikykit, pirmą kartą dainuoju. Ir apsvaigs galva, prisirink ar meilę kortą. Nusivilk, kartais teks akimirka silpna, bet išauš ir tavo valanda. Ir už tuos, kurie šalia, ir kurie dar bus, stiklo durę aš keliu. Pilna šilumos. Ir už tuos, kurie šalia, ir kurie dar bus, stiklo durę aš keliu. Pilna šilumos. Jau kasdien daugiau, tik silpnieji slepiasi už jų. Gal visi kartu sukaupkime jėgas ir ištieškim viens kitam rankas. Ir už tuos, kurie šalia, ir kurie dar bus, stiklo durę aš keliu. Šilumos. Ir už tuos, kurie šalia, ir kurie dar bus, stiklo durę aš keliu, pilna šilumos. Šilumos. Ir už tuos, kurie šalia, ir kurie dar bus, stiklo durę aš keliu, pilna šilumos. Anatolijus. Labai graži daina, iš karto publika ją pagavo. Kaip mes kartais sakome, veikalas pasmerktas tapti hitu. Tikėsimės, taip ir atsitiks. Na, o jeigu šią savaitę reikėtų rinkti kelyje žvaigždės savaitės įvykį,